VIPZON komanda netrukus įrengs, pajungs šį baseiną ir bus galima mėgautis maloniu masažu. Dainininkas net pagrindą šiam baseinui iš akmenėlių pats įsirengė. Ai, nežinau, vis tiek komforto norisi tose namuose. Kažkokio, vasara tai yra tvenkinys, tai mes nieko, aš ne, iš... neišlipu iš to tvenkinio, valandą čia, valandą čia, valandą čia, valandą čia. Na, tikrai mėgstam pirtį labai, turim tikrai savo smagę pirtį, pas mus dažnai atvažiuoja draugai, bet problema yra kokia. Kokia? Tai yra pagrindinė Liudas problema. Pirtyje, taip, Liudas neišeina iš pirties, visi vyrai eina į pirtį, o visos moteris neturi ką veikti. Tai pirtys yra vyram, o moteris jos sėdi čia, paskui vargas su to moterim, kur jas dėt visas tenai. O dabar Sigutė sako, dėl moterų mums reikia kažkokio atsigavimo, atsipalaidavimo irgi kieme. Tai dabar vyrai eis į pirtį, o moteris eis arbatas gerti, pailsėti čia. Ir visa šeima tilpsim ir dar kaimynus pasipilsim, manau, per akis vietos. Bus. Sigutės gimtadienis buvo penktadienį. O Liuda bus po savaitės. Taip, tai mes čia, kaip sakant, savo gimimo dienos progą, taip, su jūsų pagalba pasidovanojom. Nu, puiku, su praėjusiu ir su... Ilgiausių metų. Jau kažką spėjot pamatyti, ar ne, kur čia kokie mygtukai veikia, kokios čia tos... Nu, aš čia šitą spėjau pamatyti, čia suprantu, yra vieta čainikui ir arbatai užsikaisti. Ir... Ne, ne, čia turbūt Liudas gerai žino, ten Traviatos ta linksmiausia dalis. Nu, tinkamai čia reikėtų pasiruošti prieš tai ir paskui... Pasiruošti. Žinai, dušės reikia, nes mums, žinot, visą laiką operą, kai dainuojam, pakelkim, pakelkim taurę. Taip, nuo senų laikų jie įpratė dušę supilti, toks kriaušių gėrimas, žinai. Aha. Ir visi pakelia, pakelia, taip paskui žiūri. O dabar reikia gert, žinai, pabaigoje, taip visi tik susitraukia. Dušė. Tai operos paslaptis, ar ne, kad tai, limonado dušės. Tegu pabaigoje pažiūri akis tų artistų, kaip jie sudidžiu. Tai gal dabar kambučiau. Čia mes turim tokį labai, sakykim, gana paprastą ir praktišką, ir tikrai, sakykim, praktiškiam žmonėm baseiną. Tai jisai matėt, mes čia ten per porą valandų viską padarėm, pajungėm, ir ta prasme, nieko čia nereikėjo jokių kažkokių paruošimų darbų daryti. Liudas čia pats nusikasė velieną, papylė akmenukų, padarė tą pagrindą tokį tvirtesnį, kad jisai nedingtų niekur po žiemos ar ne. Ir va, lygus pagrindas, padėjom, prijungėm elektrą, užpylėm vandeniu ir galim naudotis. Ir darbo šitą... Svarbiausia, pasakykit, kad ne trifazis, nes visi iškart įsivaizduoja, kad čia kokį reikia sudėtingo labai pajungimo, ar ne? Taip, ir dažnai jau žmonės ir dėl to trifazio tokie klaidingi klausimai. Kartais, aišku, yra modelių, kur ten turi daug siurblių, ten gali būti ir trifazis praktiškai, bet jie visi gali būti pajungiami ir vieno vienos fazės, bet labiausiai žmonės klaidina, tai tasai, vat, kiek dabar man reikės mokėti per mėnesį, visi, kiek dabar man šitą piniginę reikės atverti plačiai, tai čia tikrai galiu nuraminti, čia 30, nu galbūt šaltais mėnesiais, jeigu dažnai naudosit, nu ten 40 eurų per visą mėnesį, jame bus 38, 39, o jeigu norėsite ir 40 laipsnių, nusikėlėt dangtį, grįžot po darbų, pavargę, sušokot, nieko ruošti, nieko daryti nereikia. Nei malkų nereikės čia kišti niekur, nieko. Ir Mikalauskų mažieji labai laukė šio spa masažinio baseino, kuriame bus galima mėgautis visais metų laikais. Penkiaviečiame baseine yra įrengtas reguliuojamos. Kiekvienos vietos masažas, apšvietimas, nedidelis fontanėlis, o temperatūra baseine ir kitus nustatymus bus galima reguliuoti nuotoliniu būdu su programėle telefone. Pasak salonų VIPZON vadovo Vidmanto Bacio, šis poilsis Mikalauskams leis atgauti jėgas po darbų, atsipalaiduoti ir greičiausiai atstos sanatoriją. Čia šviesa įsijungia, čia purkštukas apskritai įsijungia. Vienas greitis, antras čia yra stipresnis, čia yra lėtesnis. Ir čia vadinasi šitas daiktas, jau jisai jį padaro termiškai taip... Tankus putplastis tankesnis negu tas statybinis, kur naudojamas yra. Tai jo, tarkim, žiemą jūs netgi pamatysit, kad čia ir sniegas laikosi ant jo. Nes atrodo, kad būtų va ten viduje, ne, ten karštas vanduo, jisai aišku biški mažiau negu ant žolės, bet jo bus ten sniegas. Prašau, tai vadinasi jisai sandarus. Nu ką, dėkingas kompanijai. Tai tik vienas iš variantų, kuriuo galima mėgautis, atstatyti jėgas, pailsėti nuo įtampos, kelionių ar kasdieninių darbų.
Pasak salonų Vibzon vadovo Vidmanto Bacio, poilsis masažinėme spa baseine pagerina miego kokybę, nuotaiką ir suteikia džiaugsmo. Nes nuo seno žinoma, jog vanduo yra natūrali gydymo priemonė.